Šiuo metu vyksta Seime spaudos konferencija. Ir pasižiūrėkite, kaip sėdi, va toj, dar biškiai prieki, mūsų super patriarchas, super profesorius Vytautas Landsbergis. Neteisingai užsidėjęs kaukę, matote? Tuoj pat paskambinsiu į 112. Nu, kur ir reikia paskambinti. Ir va toj. Nes, nu, tai čia iškart pažeidimas. Vienas diena. Labą dieną. Labą dieną. Noriu pranešti apie kaukės dėvėjimo pažeidimą, kad policija kuo greičiau nubaustų. Kokio adresu čia kviečiame? Kviečiame, taip yra Lietuvos Respublikos Seimas, čia Vilniuje Gedimino gatvėje. O dabar laikas pakalbėti apie tai, kaip baigėsi istorija dėl Vytauto Landsbergio. Va, būtent aš va parodysiu. Turiu, atsispausdinau raštą iš Vilniaus vyriausio policijos komisariato. O dabar paminėsiu pačią turbūt svarbiausią aplinkybę, kuri, aš manau, yra atsakymas visiems. Cituoju. Taip pat pranešame, kad atlikto patikrinimo metu nėra gauta duomenų, kad 2021 metų 02.11 Lietuvos Respublikos Seime vykusiame renginyje būtų pažeistos kitų renginio dalyvių teisės. Jų pranešimų ir skundų nėra gauta. Citatos pabaiga. Ką galima iš to suprasti ir kokią galima padaryti iš jo išvadą. Ogi Vytautui Landsbergiui, sėdint kartu su Emanueliu Zingeriu ir dėvint kaukę, kaip aš vadinu, nepabijokim to žodžio, pati žiniasklaida pasakė, bibenosio ir atrodo kaip bibenosis, nes pati žiniasklaida tą pasakė atstovai, kad tie, kas nešioja kaukę, kurios nedengia nosis, yra bibenosis. Žodžiu, kai Vytautas Landsbergis sėdėjo šalia Emanuelio Zingerio, policija negavo iš renginį esančių dalyvių pranešimų ar skundų. Taigi, jeigu jūs esate kažkur ir dėvite kaukę bibenosio būdu, ar galbūt nedėvite iš vis, nes nėra taisyklėse, kad tu arba dėvi kaukę teisingai arba neteisingai. Ir jau ten skirtumo nėra. Kaip ir man. Prisikišau į nosį vatos, pasakė, kadangi skilutės ir pilnai nebuvo užkišta, man už tai skyrė 750 eurų baudą. O čia policija pabrėžė, kad skundų, kadangi nebuvo, Zingeris nepasiskundė dėl Landsbergio policijai. Ir dėl to Landsbergiui baudos nebus skirta.